Kasmet augalų vegetacijos sezono pradžia kitokia. Pernai kovo viduryje žiemkenčius daugelis jau tręšė azoto trąšomis. Šiemet, prasidėjus kovo paskutiniai dekadai, tręšti tik pradedame. Štai šiaurės rytinėje Lietuvos dalyje tik dvi savaitės, kaip laukai atsikratė sniego. Žemės ūkio bendrovės Panevėžio agrocentro vyriausiasis agronomas Kęstutis Glinskis sako, kad bendrovės pasėliai peržiemo gerai ir didelių nuostolių bus išvengta. Atidavėm 300 kg vakar, jeigu dar tiksliau pasakys 309 kg. Į tą lauką atidavėm, jeigu jau labai tiksliai kalbėti. Va, tai dabar sakykime, savaitės atiduosim sulfatą 400 kg. Maždaug savaitės ir su tręšimu bus kaip ir viskas, nuo paskui jau prasideda tokie mikroelementiniai tręšimai. Šiame lauke veislė Anderson sėta 2016 rugpjūčio 19-ąją, norma 45 sėklos į kvadratinį metrą. Iš karto po sėjos nuo pikdžolių nupurkšta herbicidu, kuriame yra metazenchloro ir kvinmerako veikliosios medžiagos, taip pat purkšta ir nuo pabirų. Rapsams bendrovėje stengiamasi sudaryti geras augimo sąlygas, tad pernai hektaro vidutiniškai prikulta per 4 tonas. Laukas švarus ir žemuojančių pikdžolių nepastebėta. Prieš sėją išberta 400 kg hektarą kompleksinių trąšų. Kad augalai būtų tinkamai pasiruošę žiemoti, rudenį buvo stiprinami kartu su augimo reguliatoriumi, purškiant mikroelementų trąšas. Žeminiai rapsai buvo sėti laiku, gavo pakankamai trąšų, antrinių maisto medžiagų, sieros, magnio bei mikroelementų, todėl šiame lauke peržiemojo 100%. Rūdienį viskas tas, kas reikia visus rūdienį atiduoti. Pilnai paruošta buvo. Gal dėl to jie taip gerai peržiemoja. Kada užsitikrinti 6 tonus kviečių ir, sakykime, apie 4 tonus rapsą, tai tada reikia pradėti galvoti apie mikroelementus, jeigu nori aukščiau lipti. Taip, iki šešių tonų, rapsui, gal trys su pusė. Nes keturi jau, kad 4 tonas rapso gautum, jau mikroelementų jau reiktų. Kovo 20 dieną rapsų laukai buvo pradėti tręšti amonio salietrą, rapsams atiduodant 300 kg hektarą amonio salietros praturtintos fosforu ir kaliu. Kita diena nuvilnyjęs per Lietuvą lietus ištirpdė trašas, tad augalai galėjo iš karto maitintis azotu. Juolab, kad ir oro temperatūra skatino augalus maitintis ir aktyvinti fotosintezę. Jis siekė 10 laipsnių. Po 10 dienų Kęstutis Glinskis planuoja papildomai duoti 400 kg hektarą amonio sulfato. O mikroelementus bei rapsams reikalinga borą atiduoti kartu su augimo reguliatoriumi arba purškiant atskirai, priklausys nuo situacijos lauke. Planuojamomis purkšti mikroelementų trašomis augalams bus atiduota jiems reikalingo amino rūgščių – azoto, kalio, fosforo, sieros, boro, mangano, cinko bei vario. Jauniems besivystantiems augalams užauginti gerą derlių reikia ne tik pagrindinių pirminių maisto medžiagų – azoto, fosforo, kalio, bet ir antrinių – magnio, sieros, kalcio bei mikroelementų. Antrinės maisto medžiagos nereiškia, kad jos antros rūšies. Tiesiog augalams jų reikia mažiau, tačiau be jų gausus derlius neįmanomas. Ten, kur laiko pasėta, tai nieka mes, kaip pasakyti, iš rudens nedarom. Šituose laukuose, kur sėti jau po 25, taip sakykim, po 22 sėti, vat, ir šitam laukiu mes duosim toj vat neužilgą, galim pradėti važiuoti laukus, iš karto bus purškiami mikro, duodamus per lapus patręšimus, kad kaip greičiau šaknų sistema augtų, vat ir galėtų pradėti maisto medžiagas. Žeminiai kviečiai Dagmar sėti rugsėjo 22 dieną, 4,2 milijonai daigių sėklų hektarą. Kadangi tai sėklinis pasėlis, sėklos norma šiek tiek mažinta. Kituose laukuose tokiu pat metu žeminių kviečių buvo sėjama 4,5 milijono sėklų hektarą. Rudenį buvo tręšta kompleksinėmis trašomis – 400 kg hektarą. Taip pat žeminių kviečių laukus rudenį stengiamasi nupurkšti nuo pikdžolių, kad jos neįkvotų augalams skirtų maisto medžiagų. Kviečiai leidžia naujas šaknelės ir siekiant pamaitinti, netrukus žeminių kviečių laukams bus duodama 300 kg hektarą amonio salietros praturtintos fosforu bei kaliu. Vėliau, po 10-12 dienų, patręšta amonio sulfatu – 200 kg hektarą. Likusią dalį azoto bendrovės vyriausiasis agronomas augalams planuoja atiduoti bamblėjimo bei vėliavinio lapo tarpsniais, trašų normas paskirstant su azoto sensoriumi.
Kad žeminiams kviečiams ankstyvame augimo periode netrūktų mikroelementų, pasėliai per lapus netrukus bus purškiami trašų mišiniais, turinčiais azoto, fosforo, kalio, amino rūgščių, sieros, mangano, cinko, bei vario. Ir po to padavimą, po tokio nupurškimą, tai maždaug už 2-3 dienų šaknų sistemą pakinta akivaizdžiai akis tiesiog. Vėlesnėse jo žieminiai kviečiai įsėti rugsėjo 30 dieną iki žiemos spėjo išauginti keletą lapelių. Tokius silpniau užsivyščiusius laukus ūkio vyriausiasis agronomas Kęstutis Glinskis jau patrešė azotinėmis trašomis ir jau už savaitės planuoja purkšti mikroelementais, kad augalai gautų stiprų stimulą vystytis. Nors augalai atrodė silpnoki, tačiau aktyviai jau leidžia nauja šaknis, pasisavindami išbertų trašų nitratinį azotą. Aš manau, kad maisto medžiagų jie gauna įvairių ir normaliai mes ypatingai tą dėmesį kreipiame, skaičiuojam, kiek išneša mūsų suderlim, kiek išneša, mes visą laiką stengiamės gražinti atgal į dirbą, kad dirbos nealintų, o jinai išlaikytų tą lygį, koks dabar yra.